Mėly marijampoliečiai, iš viso širdies kviečiu kovo 17 dieną atiduoti savo balsus už būsimą merą Povilą Isodą. Aš jį labai gerai pažįstu, Povilą, ir daug esu bendravusi. Tai yra jaunas žmogus, bet pažiūrėkit, kiek jis jau turi patirties įgyjęs. Koks jis yra darbštus, koks jis yra energingas, koks jis yra atsidavęs Marijampolės kraštui. Taigi tokio mero ir reikia jums, Marijampolės krašto žmonės, kad toliau tęstųsi geri darbai, kad toliau būtų vystoma socialinių paslaugų infrastruktūra, kad Marijampolės kraštas gražėtų ir kad juo mes visi didžiuotumėmės. Taigi, kovo 17 už Povilą Isodą.